Šį video remia energiniai gėrimai Kult. Vis dar vyksta Kulto konkursas, kur galite laimėti daug nuostabių prizų. Pirkite va tokio dizaino skardines su va tokiu žaliu liežuvėliu, po kuriuo rasite koduką. Jį galite užregistruoti kultpromobaltic.com ir laimėti dėžę Kulto, elektrinį paspirtuką, JBL kolonėlę ar net PlayStation 5 žaidimų konsolę. Prizai žiauriai geri, todėl tikrai nepraleiskit progos ir sudalyvaukit. Dar kartą primenu, žalias liežuvėlis, prizai, okei, važiuojam prie video. Kult. Energija laimėjimams, energija prizams, energija viskam. Laimėk PlayStation 5 arba vieną iš gausybės Kult prizų. Ieškok kodo po skardinės liežuvėliu. Registruok į kultpromobaltic.com ir laimėk. Sveiki visi, šiandieną susitinkame kausai.lt serveryje su nauju personažu Didysis Menis. Trumpai apie menį, tai jis yra žiauriai turtingas, nes gavo tėvo palikimą, tačiau yra šiek tiek nevykėlis. Daugiau nieko nesugalvojau, tiesiog pažiūrėsim, kaip gausis. Iki nuko, girdi. A gal reikia trenerio paslaugų? Tau atrodo, reikia trenerio. Kodėl man reikia? Nutukęs, biski. Aš nutukęs, tu pažiūrėk į save. Aš puikiausiai formuoju savo. Normaliai susitvarkau, tu nesirokant jo. Svarbu ne ūgis, o smūgis. Davai, parodysiu smūgį. Tau čia parodys smūgį. Paro. Kai plausi, tai nuskris iki mėnulio. Leidžiu, plok. O, biski nepasiekė. Atsitūpk tu. Tai gali pritūpti, ne, aš nepasiekė. Aš nekiu, tu tavo smakrų. Davai, aš išvažiuoju. Ei, aš nieko nematau. O tu vairuoti galima? Seniai, ma, viskas galima. Tu žinai, kas mano tėvas? Nežinau. Tai ir nesužinausi. Aš noriu ant kelių atsisėsti, girdai. Sėsi tu ant kelių, mažulė. Ar čia mažas vyras, ar čia vaikas, aš nebesuprantu. Čia vyras yra visas. Spurgius. Mink spurgius, iš šauna, nenervuok tu manęs. Nu čia ant savęs tu sakai. Ant savęs tu eik iš. Ok, aš iš tikrųjų tokios mašinos nesu vairavęs, tai visai smagu dabar bus prabandyti, tai gal užsisegu diržą, nes tas mažiukas tikrai išliks per langą. Kaip jokinga, jo nesimato net už vairo. Ok, greita mašina, reiškia užsimušim. Lekiam iki mechanikų, aš ją pabandysiu dar biškį užtininguot, pasikeis spalvą ir taip toliau. Jei turiu klausimėlį, aš išlipsiu, man nieko nematau per tą langą. Kur šitam miestelį yra mechanikai, gal gali parodyti? Tai čia važiuok paskui. O čia vietoj buvo, ok. Ok, laba, jeigu tau. O, koks garažas. Nu, yra šitų mechanikų, o nėra kur mechanikai. Ką, šiandien tu užliuks, gerai, kas yra? Iš kur čia tu ateivių? Įsigimęs. Kas įsigimęs, nori nuplausiu aš tave. Ką tėvėlis, noriu aš tavo tėvėlis galiu pabūt. Klaupkis ant kelių, pliki. Eik tu, kebabas. Kebabas. Tave ant iešmo pakabins ir tave raustins. Tu, aš tave ant savo stogo pakabinsiu gaidyti. Gerai, šis lykas čiapis. Maugi šią pakaplausiu. Kas čia augintiniai tavo? What the f... What the f... kodėl aš prialpau. Biskiai prisnūdęs buvau. Ir čia tų mechanikų nėra, aš nesuprantu. Nu tu da pavardyk, aš to išvešiu pamatysi. Kuo tu toks mažas? Kuo tu toks didelis? Aš čia mažas, aš didysis menis. Kiek metukų? Kiek metukų, tai ukai daugiau nei tau. Nu nežinau, ką bejoji. Iš tavo balselio tai pasakyčiau, kad tu šeštukas koks. Gerai, neturiu aš laiko su tavim, laikas pinigai, davai. Čia tu vienas mechanikas, o yra daugiau? Yra daugiau. Ta kur man gaut? Reikia daugiau mechanikų. Žiūrėk, tas bičiukas su dredais ir maikutė, matai? Aha, ok, lekiu. Bičiukas su dredais ir maikė, labą dieną. Man reikia biskį, kad tu mano X patvarkytai galima. Kur man čia įstatyt, kur padarysi tu man? Statyk čia. A kaip tu matai kaip vairuot? Tu gal pats nuvažiuoji, ba aš man sunku matyt biskį, žinai. Tai kaip tu atvažiuoji? Su kamerum čia viskas, pati važiuoja tą mašiną, man reikia vairuot. Tai dėk žiauriausiai variklį, bet pirma pasakyk, kiek kainuoja. Kokiam gabaliukui duoji. Gerai, tai žiauriausiai variklį, užsičiaupk ir dink iš jo. Grįdavys turi, karo čia kiek tūkstančių, nelabai. O yra čia bankomatas vietoj kur? Nelabai, žinau. Pavažiuosiu su manim, ką žinau, ką tai, ar čia į skolą padarysiu. Į skolą nesigaus, tiek tau pavažiuoti biškį iki bankomato. Tai dabar nieko nedarysiu, varyti man iki bankomato, ne? Žiūrim, ko tau reikia, tu iš karto gali... Oi, man reikia variklio ratų, spalvos, langų ir biskį sėdynę, kad pakeltai į viršų, tai irgi būtų neblogai. Sunkesnis variantas paskutinis, bet kažką padarinsim. Tai variklis, sakykim, gabalų, ne? Dabar, tarkim, kameleono spalva deda čia. Nelabai. Nu, kad tipo keistų, žinai, atspindžius nuo saulės. Nelabai, žinai. Gerai, tai. Tai ką, žinau, kokią matinę baltą tada uždėsi? Tai uždėsi. O viešpatie, kas tie per gyvuliai. Gerai, tada reikės šitų langų tamsių labai, kad nematytų manęs, kad aš mažas. Aha. Nu ir kokių žiaurių ratų, ką aš žinau, alpinaus ratus dedat? Skot, kas tokia? Alpinaus ratus, nu bemvai alpininiai, žinai, ką būna. Jo, nelabai, žinai. Nu tai kažką pasikiek, tai ratą kainuojam maždaug. Tai. Karo, čia realiai viskas į sąskaitą eina, tai tau tikrai reikia realiai grinuoti atsivežti tik 40 tūkstančių. Ai, ta gerai, tai palieku tada nusiemu grįžtu. O tai namai lauksiu. Jūs sai fan personažas, tik labai priekabiauja tie žaidėjai, nedraugiški kažkokie. Eik, ten afiga, aš neturiu kortelės dar. Nu, grįžau. Nu, labas. O tai galim
daryti dabar teisiau? Nu, galim, paduok, jei nori, tai jis grinės man, aš nuėsiu tau nupirksiu lydės. Gerai, užsiturbinsim bemą, bus žiauruminis. Aliu, Pauliu. Ne, Pauliu, ne Paulius, aš didysis menis. A, supratau, čia tavo iks 7. Manau, čia iks 6, man atrodo. A ko tu toks mažas? A ko tu toks durnas? Lambo, tai kada spėjai čia priaugti? Lambo toks mažiukas ir priaugęs svorio. Tai aš augau į plotį, jau ne į viršų. Supratau. Na, ką reikia. Tai dabar ties pažiūrim, ką patrodi. Čia galim pasižiūrėti, ne? Nebūtina iš karto pirkti. Nu, galiu parodyti. Nori. Nu, tai tarkim, balta matinė, kaip tai atrodytų. Į vidų aš tau čia biškį pripūsiu. Tipo, su flakonėliu dažot jūs mašinas. Na, tai ką tu galvoji, mes uždirbam čia? Nu, gali nieko visą. Gerai, žinau, tegu būna šitokia. Ką tu liau? Tada langa, į Max tamsus kokį tik kainą. Ai, tiek tu, žinau, čia užteks, kaip čia yra. Čia yra atlankė, šitai dar geriau atrodo gal. Gerai, ko vardu pavardė bus? Menės didysis. Gerai, sėkmės tau viso. Viso. O, kaip riaumoja. Kaip sėkingai vairuoja, aš negaliu. Gerai, dabar galim pratestuoti dar kartą, kaip traukia mūsų bemvas. Šiaip galėjom dar stabdžius geresnis įsidėti, jeigu dedasi tokie apšė FVM. 2PM beveik. O, virš 2PM. Na, žodžiu, bet kokia atveju užteks man tiek greičio, nes paskui įsimušiu. Aš, man atrodo, plius minus žinau, kur parduoda nelegalų ginklą. Tai varo, pabandysiu jį nusipirkti. Nu, dėl visą piktą reikia turėti. Nelegali parduotuvė, opa, vis dar čia. 5 gabalai. Why not? Ir ką čia darom? Ne tavo reikalas, paukšti. Neįksiu. Net nepavėja, liurbiai. Būt gerai neįsirašyti kažkur. Negam dabar, mažiuk tu. Negalima ten pirktis, niu. Negalima ten. Tu mane vadovau, gerai, aš likuti. Sveikas, aš žiauriai turtingas, nori būti mano geriausiu draugu? Galiu. Viskas, eidam, važiuojam. O kodėl tu toks mažas? Užsičiaupk, neklausinėk dumnų klausimų. Pažiūrėk, aš už vairo sėdžiu juokingai. Tu kažką matai? Ką reikia, tą matau. Regitroje laikiau su keidutė. Ai, ta, kur vaikas atdini ir užsikėnė. Nu jo, neleidau kitą plakyti, bet jau savo mašinoje tai nesidūkinsiu, žinai. Supratau. Kur čia šitą durnį bėga? Tai būsiu Džimas, greikas tu. Aš būsiu didysis menis. Sargi, žmogu, vos ten nuneši. Ai, na, jis vėliau, jeigu nelenda po ratais. Tu nepritrupyk, mama, aš žinau, gerai. Man rašė yra pakankamai trupinių. Turi ginklą. Tai aišku, ką tik papanus įsigijau. Va, didesnis už mane beveik. Iš tikrųjų, bijau šadmo, galvojau, kad nuskrisiu. Ne, normaliai atlaikiau. Bet kai tai aš tos įčiu įskrisiu. Į mane nepataikys, aš išbikrusi mažą, žiūrėk, kuo ką plaksau. Kur tu dingai, ai, vat tu. Sakau, net nesugaudai, ne kaip dinginėjau. Kaip tu keistai atrodai. Prašyčiau neįžeidinėti gerai. Tas vairas už tai didesnis. Man mama sakė, kad aš išskirtinis. Čia faktas, mes žinau, kiek reik viršun. Nu, nežinau, turėsi lys per šitą vamzdį. O tai tu nepraleisi, ar tu geriau? Nu, aš netikrai užstriksiu. Okay. O, nu tu beprūti. Kasko draudimo neįsimokėsi, žinau. Prašau, draugas, nesipyk. Nu gerai, nesipykstam, davai. Da, žodis būčiau jį nukirtęs. Kas čia per gyvulę iš tos pirmai mačiau garaže? Ateivė. Eilinė diena ofise, ateivė. Iš kokios planetos atvykot? Aš nežinau, šitas pingvinas mažu jūsų kalba šneka, aš nesuprantu, ką jūs čia plirpėt. Mano tėvas girtas ir šneka. Nori važiuoti boulingo pažaisti? Davai, važiuojam boulingo pažaisti. Bet aš nežinau, kam mesiu tą kamulį, tai su juo nuskrisiu. Bob, bals. Bobo kiaušiniai. Primesk, nuvažiuoja pirmąją kortelę pasidaryti. Bankininkai sako, negausi, užauk vaikas, nes neaugi. Sakau, tyliai šliundra dogma kortelė. Nušauk, parodyk, kam ūkį. O. Nu šauniai. Kaip man dabar numaštuos du? Nu jau kažkokį kablį turi mest. Nu žiži. Na taip planavau šitą dalyką. Dabar mano eilė, ne? Sėkmės. Aba. Nu ką pirmam kartui sakyčiau neblogai, ne? Nu žiūrėk, dabar straiką įmesiu. Nu davai, rodik. Bus pakeliu tą kamuolį. O. Aba, o. šitas ais. Žiūrėk, parodysiu triuką. Oi. Labai gerai, man patinka. Mano mokykla. Jaučiu biskį aukštas, nesigausma. O, žiūrėk, opa, tuoj kai pavariau. Nufilmavai? Nufilmavau. Kelk į Instagramą, patagink didysis menis. O, matau, labai puikiai gavosi. Bet nesimato nei manęs, nei nieko. Žiūrėk, neįdomu čia, man. Matėjau laikas, jau žinau, biškį, aš noriu pasitreniruoti, muštis, noriu eiti į lauką, persimest. Padarysim tep, tu trenksimas, ne, geriau, aš pirmas tau trenksiu smūgį, nes aš tu makaptuosi, taip pat tu, žinai. O paskui jau aš tau, nu žodžiu, supratai, einam. Tarkim. Žinai, kodėl aš noriu pastreniruoti, pirmai bandžiau vienam trenkt, nepasiekiau smakrų. Tai dabar nežinau, kaip čia bus. Gerai, aš pabandysiu, įtemp, sukas žandikaulį. Nu, kandu. Nu, nepasiekiu. Ką daryti? Dar kartą bandyk. O, aš to galiu pabandyti trenkt? Nu, pabandyk, laikausi. Perlaužiai kalienį, man atrodo. Pasidarom selfiką. Gal aš atsitupsiu. Beveik to ūgio. Aš biskį aukštesnis, žinau, man patinka šitą potiką. Man jis biskį nesimato, žinau. Gal tu geriau atsistok, jeigu nori iš viso matytis. Padarei? Jau nutraukiau, įvesiu į Twitterį. Įkėliau, didysis menis back in town. O, tu mataisi, žinok. Sveiki, vyrai. Sergi, sutrypsim. Sutrypsiu, aš tai esu ridensiu. Gerai, baig. Tai žinok, moka labai gerai trankytis. A, gerai, tai susitaikom tada. Duok 5. Nu va dabar. Plekšt. Miškyti, labas.
žiūrėk, matai, kai tu toks žemesnis, tau į pilvą viskas eina, atrodo. Nu, aš į plautį jau ne į viršų augu. Nu, palauk, duosiu, aš tau sumaišteką. Šitas man biskį nepatinka. Man nereikia, galim nušauti. Viskas suvarkyta. Aš irgi norėjau tai padaryti. Nieko nematyt, nieko čia nebuvo. Aš tau dėl lūgio nieko nesakiau. Nieko ne... Dar reikia tas duris, važiuojam iš čia greičiau. Aš jums nieko dėl lūgio nieko nesakiau, nieko. Dėl lūgio tai aš nieko. Ar tu matai kiek mentų? Nebijok meškinukas su savekas, viskas, važiuojam. Kol tu madusi su mašiniu, tol mano draugelis geriausias būsi. Koks tavo vardelis? Aš čia dabar buvau. Paros mūsų draugas dingo. O jezau, meškiau. Tai būna ir nesėkmingo. Akimirkų dirba nepasiekė. O jie naškui, ne, toliau važiuoja, ne, na. Žinau, nesuprantu apie ką aš šnekat, bet gali būt, kad apivyko. Biskį stresavau, stresinė situacija. Žiūrėk, sutaikom, aš tau duosiu su muštinį, būsim geriausi draugai, ką manai. Nu, dai, duosiu muštinį. Na gerai, duosiu, koks tavo paypaliukas. Nu va, prašau, sorry, užtakuoja. Gerai, prijung pirštą. Nu, rupau žiogas, ką, žiūrėk, ką daru. Pirštą, aliu. Pirštą prijung. Nu, susijungiam, bzz, labai gerai. Vai tu. Tai kad tas gelikas neapsisprendžia ir tiesiai važiuos ar stabdys. Šitas ženklas irgi neapsisprendė, ne? Oi, oi, užnešiau. Nu tie kontika neapsisprendė kokį. Tu mane su šito gali pavežti. Viskas, važiuojam, pastumdykit mane. Op, o, jezau, iškirtau. Reikia, žinai, pas mechanikus nulikti. Mažu spalvikę kokią kitą, aš sakiau, kad baltą matinę uždėtų, bet man nelabai tinka. Pagal tave sakyčiau, dėk mėlyną, tamsiai. Tamsiai mėlyną, nu gerai, galim pamatyti. Nu, sveikas, vyrukas. Sveiki, sveiki. A, galima čia vidai parūkyti, pas jūs biškiai, stresas į mane galiu. Leidžiu. Ateik, duočiu. Duok. Tai žiūrėk, spalvikę tamsiai mėlyną reikia, sutvarkyti reikia, ir tada čia dar kokia turbina dėdasi, kas čia variklis jau geriausias, bet dar ką geriausio vaina sudėti. Viskas sudėjus, kiek čia gautųsi, kaži. Su varikliu jau įdėtų jau 100 km. O čia reikia grinų, ar galima įtep viską padaryti? Nu, grinų reikia. Da, girdė, aš jam variklį, na, tiksliau turbiną, stabdžius iš savo ir transmisiją iš savęs galiu parduoti. Palaukit kelias sekundės, to grįšiu. Gerai, jis paspalvytą, pažiūrim tada. Džimai, nori tu damuštą? Tai tu damuš. O, labai gerai, labai gerai. Dabar nežinau, atspalvį keičiam, nekeičiam. Man tai visai gerai atrodo, aš nežinau. Man tai gerai atrodo. Žiūrėk, negali viskai man kažkaip saudynę pakelti, aš tokių problemų turiu. Nematai kelio ar vairo nepasiekia, ar pedalo. Pedalus kaip ir pasiekiu. Bet nematau priekį, žinai, galą pažiūri per kameras, o priekį jau teturi stieptis. Aš tai sakau, šitą padangą nuo žemės jamam ir denam. Padangą, kručiai, išsimuržins salonas. Ja, tai namie pasimsiu, kokią padušką bus gerai. Meni, nu? O kodėl mus smartas padušino? Tai nes tu vairavai. A, jau įkrovė ir važiuoklė tą? Jo. Kad jinai dabar daliai čia važiuoja dabar negu pirmai 2 PM spaudžiau. Įdomiai, turėtum daugiau spaus, gal variklį nupis. Ralio važiuoklė turėtų gerai kalnuose. Oi, ką plipa gerai. Labai gerai lipa. Da, jo, lipai tikrai. Jūs kaip taip iš užaus į mane žiūrit, tai aš bijau biskį jūsų. Nu gerai tada, vyrukai, viskas lakiu. Mėdavai, sėkmytės. O jis užaugs, kol mes? O jis užaugs, sako. Tai va, toks tas naujas personažas man visai patinka, nežinau. Parašykit, ar jums patinka šitas personažas. O šiam karteliu tiek. Ačiū, kad žiūrėjot. Nepamirštum vertinti šito video, pračekinti mano Facebooką, TikToką ir Instagramą. Ir kaip visada, iki greito, ate. Usai logotipas su Ramūnu naujas tripas. Bytas ne vanduo, čia bus naujas trepo hitas. Maikas apvalus, sidabrinis ir dailus. Komentuoja pirmas, jei nebūk toks banalus. Tai mano miestelis. Pilnas čia šaikos, visada gėlių kiemelis. Antruki, šeštuki, penktuki, septintuki. Alkinu malšins, tik Jurga geltonuki. 100 штук.